Maximumas nimis. Yeah. Average maximumas. Aš galiu dabar išjungti. Skambinu? Svarbu dabar nulins, šeškabės, tris. Galima buvo taip įdėti. Tai pasitraukim, aš tada dar bijau išneipiškai, kadangi čia yra visokie metaliniai ant rankų pas mus, kad neįtakotų. Padarom taip, pabandu. Jeigu veiks, tai veiks ir taip suveiks, pamatysim skirtumą. Praktiškai nekyla. Nu, čia ne, dabar ne, nesandariai uždarė, bet, bet čia yra nanovatai, o tenai rodė mikrovatus. Mikrovatus. Prašau, prisveikti.